Žmogaus užuojautos nesulauksi niekada. Tokie tik pasišaipys ir dar už nugaros neblogai pavarys. Žmonės pažinsi, kai sunku, kai sveikata sušlubos. Suprasi tik tada, kas ranką tau paduos, o kas pasišaipys ir nužingsniuos. Žmonės pažinsi tik tada, kai tau tikrai ištiks bėda. Ir tik tada pilnai suprasi, kiek daug svarbus aplinkiniams esi. Kai nuo žmogaus dvelkia šalčiu, kai supratingumo nulis, su tokiu žmogumi nieko neišeis, tiesiog nusisuk ir nueik. Iš šalto ir bejausmio žmogaus užuojautos nesulauksi niekada. Tokie tik pasišaipys ir dar už nugaros neblogai pavarys. Iš tų, kurių tikėsi supratimo, suvaro peilį nugaron ir dažnai pagalbom pasiūlo, apie kuriuos nebūtum pagalvojęs niekados. Skaudu suprasti ir priimti tiesą, bet tai gyvenime yra. Jei mes mylėdami atiduodam sielą, nereiškia, kad gausim tai atgal. Kai nuo žmogaus dvelkia šalčiu, kai supratingumo nulis, su tokiu žmogumi nieko neišeis, tiesiog nusisuk ir nueik. Iš šalto ir bejausmio žmogaus užuojautos nesulauksi niekada. Tokie tik pasišaipys ir dar už nugaros neblogai pavarys. Nereikia man šaltų ir abejingų žmonių, nenoriu su tokiais turėti reikalų. Padėti tik tai sau pati galiu, nes nuoširdumo nesulauksiu iš kitų. Nors taip labai norėtųsi sulaukti dėmesio iš mylimų žmonių, palaikymo, kai labai sunku, tikiu, kad kažkada šalia manęs atsiras tokių žmonių. Kai nuo žmogaus dvelkia šalčiu, kai supratingumo nulis, su tokiu žmogumi nieko neišeis, tiesiog nusisuk ir nueik. Iš šalto ir bejausmio žmogaus užuojautos nesulauksi niekada. Tokie tik pasišaipys ir dar už nugaros neblogai pavarys. Tiesa, žiauri ir skaudi, bet kai atmerki akis, supranti, kad žmonės aplink mus neverti būti mylimi. Kai nuo žmogaus dvelkia šalčiu,